viena tema yra sodros reforma, kurią, aišku, jau kaip reikia įgyvendinti, žinomas yra problemos. Kita tema yra tai, kad, na, yra projektas dabar parengtas, kurio pagalba bus paremtas dviejų universitetų, mokslininkų konsorciumus, ne, kažkoks tai yra. Paremtas, tai čia tai, tai vadinate tai paremimu. Čia tikrai to tyrimo rezultatai, jie yra nuspėjami, jie neturės jokios įtakos reformai, ne, tai yra lygiai gratus procesai. Yra Europos Sąjungos pinigai, kuriuos reikia įsisavinti, jie bus įsisavinti, ne, ten pasirašė turbūt kokia 40 profesorių komanda, kuri parašys, surinks kitų šalių patirtį. Ir tas tyrimas greičiausiai nebus niekieno perskaitas, atsigurs kažkur.